Bebronius pievas vinguriuoja, mus nemunėlis mėlynai, o šila šakelė mojuoja, saulūžė šypsos taip gražiai. Maža geltona bažnytėlė, iššaukia šviečia iš toli, kelelis veda mokyklėlė, sakyk kartu į darbinį. Kazliški mano, kazliški, kampelį mielas ir brangus, kur bebūčiau, nenukryžčiau, šauki mane tu į namus. Kazliški mano, kazliški, kampelį mielas ir brangus, kur bebūčiau, nenukryžčiau, šauki mane tu į namus. Kiek draugų išėjo amžiams, bet liko visad širdyje. Kazliškis mielas, gimtas kraštas, aš tavo vaikas visada. Kazliški mano, kazliški, kampelį mielas ir brangus, kur bebūčiau, benukryžčiau, šauki mane tu į namus. Kazliški mano, kazliški, kampelį mielas ir brangus, kur bebūčiau, benukryžčiau, šauki mane tu į namus. Padėka Karoliui Kvedaravičiui. Net prasmingiausias tikslas praranda dalį savo vertės, jei juo nesidalini. Ačiū Jums už didelę širdį ir mokėjimą dalintis. Svarų indėlį garsinant gimtąjį kraštą, iniciatyvumą, sportinės dvasios ir bendruomeniškumo skatinimą, ilgametinės kliūtinio bėgimo tradicijos puoselėjimą. Ko gero, be Jūsų šito dalyko nevyktų. Ir girdėjau, nežinau, teisybė ar neteisybė, kai Žalgiris perka žaidėjus, su Jumis derina? Ne už Žalgirį, supratau. Sveikinu. Ačiū Jums, kad dirbat savo kraštui, esat patriotas, nesustokit, mums tai labai svarbu. Ir iš padėjėjos rankų. Yra žmonių, kurie į gyvenimą ateina tarsi šviesa. Pagarba Jums už ilgametį aktyvų dalyvavimą bendruomenės gyvenime, pilietiškumą ir nuoširdų atsidavimą savo kraštui. Aš pats žinau, kad nei vienas mano postas Facebook'e nepraeina nepakontroliuojant Lilijai. Pakontroliuojant Lilijai. Tai ačiū Jums, pagerbent, ačiū Jūs, kad esat savo krašto patriotė, kad dirbat, nesustojat. Lenkiuosi žemai. Alvydai, Jūs ir šiandien bėgime. Tai ačiū už tą pirmininkavimą bendruomeniai. Jūs buvote tas žmogus, kuris jungė, kuris skatino, kuris vedė į priekį ir Jūs aukštai iškėlėt kartelę sekančiai bendruomenės pirmininkiai. Tikriausiai bus dar aukščiau, bet Alvydai, ačiū už Jūsų atiduotą energiją ir sveikatą. Mes paliekam, bet kaip suprantu, čia nepabėg dar gerai. Tikrai Alvydas labai vyriškai laikėsi šiame poste, iš pat pradžių šiek tiek santūriai, bet paskui išdrąsėjo, išlaisvėjo. Tikrai buvo ūkiškas, gerai atstovavo mūsų bendruomeniai rajone. Dėl savo malonaus būdo rado kalbą tikrai su visais. Ačiū tau, Alvydai, už tai.
Naudodamasi progą, noriu pasveikinti mūsų bendruomenės narę Zitą Bitėnienę, kuri būtent šiandien švenčia labai gražų savo jubiliejų. Prašom, Zita, ateik čia. Miela Zita, amžius tai tik skaičiukai tavo pase. Sveikiname tave ir linkime išlikti visada energingai, žvaliai, nuostabiai, gerai, draugiškai, kaimyniškai. Būk tokia, kokia esi. Su jubiliejum tave. Žmogus, nuoširdus, bendraujantis ir visiems nešantis gėrį. Tai, kaip aš ją mielai vadinu, ir jinai nepyksta, Zitutė Bitutė. Ir dabar perskaitysiu nuo draugijos oficialų sveikinimą. Gerbiama Zita, linkime, kad gyvenimas būtų pilnas teigiamų emocijų, tikrų draugų ir nepamirštamų akimirkų. Kiekviena nauja diena bus pilna akimirkų, kurias norisi prisiminti, ir žmonių, su kuriais gera būti, ir priežasčių šypsotis kasdien. Sveikinimai jubiliejaus proga. Kazliškio neįgaliųjų draugija. Labadiena visiems, labadiena dar kartą, kuriuos jau bažnyčioje mačiau, kunigas jau prisipamokslavo tenais, tai stengsiu žodis, kad būtų glaustas. Džiaugiuosi matydama šiandien jūs taip gražiai susirinkusius, džiaugiuosi, kad Dievas dovanoja mums labai gražią dieną. Prisidedu prie sveikinimų nominantams, kuriuos sveikina gerbiamas Seimo narys Tadas, sveikinu taip pat ir mūsų jubiliatę. Džiaugiuosi, kad jūs, mėly kazliškėnai, išlaikote gražias tradicijas ir kazlėkinė su Stepono atlaidais yra brangi jūsų širdžiai, sutelkianti jūs visus. Taip pat džiaugiuosi, kad atėjęs čia atradau daug jaukumo tarp jūsų, daug tokio šiltumo ir draugiškumo, kad dalinimasis jūsų yra džiaugsmas ir linkiu tą draugiškumą išlaikyti ir būnant su savaisiais ir kai tenka pasklisti po pasaulį, nes žinot, pasaulyje yra šiaip visko. Na, o kad neužtęsčiau, žinau, kad jūs laukiate puikaus koncerto, aš taip pat laukiu, kaip ir minėjo Seimo narys Tadas, irgi tos skanios kazlėkinės, tad gražios šventės jums visiems. Neškite gerumą ir džiaugsmą.